Kamera. Šiandien biškį vėluoju. Švenčiam abiejų vaikų gimtadienius. Šaltok. Eina savo tai rankas nušalti. Kaune ir toliau snyguriuoja. Kažkaip aš šitų Velykų nelabai suprantu. Tiem prieki vaikšto voveriukas. Nu tu Zaiza. Va šitą. O ko tu čia sumišai, ką? Va kaip atrodo ąžuolynas iš ryto. Kaip tikroj pasakoj. Matai šitas kojas? Šitą. Šitas kojas man leidžia bėgti jau 107 dieną iš eilės. Geras skaičius. Kai sugalvojau bėgti metus, ką žinau, tai gražiai skambėjo, ką tie skaičiai reiškia, nieko negalvojau. Jie biški reiškia. Ir tą organizmas labai gerai pasako. Nu ir kad jau apie bėgimą, tai gal, futbolą. Bent kartą reiktų pakalbėti apie tai, kuo aš susijęs su Ryboku. Dėl mes esam kartu. Kas iš to gaunasi gera? Ką veikiat muzikantai? Kur yra? Tetis čia? Gerai gavosi čia mumie? Taip, gerai. Gerai, plaukai laikosi pas abudu? Taip. Čia, taip? Tai aš manau, kad svarbiausias dalykas, kodėl mes esam kartu, yra tai, kad tiek Rybok, tiek aš pasakam labai panašią istoriją. Mes kalbam apie tai, kad sportas yra gyvenimo būdas. Nu, kažkas tokio. Va, dabar aišku, aš niekad nekalbu apie kažkokius profesionalius tikslus. Aš dažniausiai pasakoju apie tai, kaip bėgti kasdien. Kaip būti aktyvesniam, bent truputį labiau nei esi šiandien. Kad tu jaustumės geriau, kad tu turėtum daugiau jėgų ir kad tu būtum dar linksmi. Bet aišku, yra ne tik istorija. Bet to, kad pasakojam labai panašią istoriją, kitas labai svarbus faktorius. Svarbiausia bendradarbiavime yra tiesiog surasti taškus, kuriuose galim viens kitam kurti vertę. Jeigu šituo konkrečiu atveju pažiūrėti į Ryboką ir į mane, aš moku pasakot ir pasakoju. Tai yra, pasakoju čia, pasakoju rašydamas, pasakoju vesdamas treniruotės, pasakoju būdamas bet kur. Tiesiog, aš gyvenu tokį gyvenimo būdą, kur aš bendrauju su žmonėm nuolatos, vienam kontekste ir kita. Ir antra, aš buriu žmonės. Taip kaip šiai dienai buriu su 6-3, vienur treniruodamas, kitur rašydamas, taip kaip burdavau žmonės su My Hero, su Judėk sveikai ir visur, kur ką darydavau. Tai ir dėl to jie kuria vertę man. Tai yra vienas, kad man nereikia sukti galvos, kaip apsirengti treniruotėm. Ir aš galiu ramiai savo užsidėti vieną. Antra, skirtingus batus. Mes kartu dar galvojam naujus projektus, kaip mes galim daugiau pasiekti tokių žmonių, kokius pasiekėm šiandien, kaip sukurti jiem vertės, nes mūsų bendras darbas irgi yra vertės kūrimas kitiems, nes kitu atveju žmonėms mes būtume neįdomus. Tai turbūt šiam kartui tiek. Ciao.